Laba. Kur man eiti? Gerai. O, kaip gražu. Laba. Sveiki, aš noriu jums papasakoti apie mano paskutinį 2 mėnesių svorio metimo procesą. Kiek kartų teko sakyti, kad šią vasarą susitvarkysiu, bet taip kaip sezonai keičiasi, taip ir mano planai. Kažkada turėjau gražų presą, bet tai, kai jis dingo, taip ir nebeaplankė. Taip, čia yra reklama, bet mes su Skinny Clinic susitarėm, kad aš būsiu nuoširdus ir sakysiu taip, kaip yra. Aš esu optimistas, kad galbūt šis kartas bus tas būtent kartas, kai mano gyvenimas ir mano pasirinkimai leis man atsistatyti savo kūną. Ir galbūt per mėnesį ar du aš galėsiu susitvarkyti savo mitybą ir galėsiu išlaikyti gerą fizinę formą. Pasistengti ir nebeauginti pilvo vėliau. Tai ką, varom. Mes jums šiandien atliksim raumenų formavimą su Tesla Former aparatu. Šitas aparatas gali būti naudojamas estetiniais tikslais, taip pat gydomaisiais tikslais. Raumeniu augti energija įmama iš vietinio riebalinio sluoksnio, todėl raumuo ryškėja riebalinis sluoksnis mažė, tai labai gražiai galima pakontūruoti pilvo apimtis, pakelti sėdmenis. Raumeniu atsistatyti po procedūros būtinas baltymas, tai reikėtų 2 valandų laikotarpėje suvalgyti baltyminio maisto ir aišku vanduo. Dažniausiai sporto klubuose mes dirbam su paviršiniais raumenimis, o mūsų gilieji kūno raumenys miega. Tai šio procedūros metu paveikiami ir mūsų gilieji raumenys, todėl galima išryškinti ne tik mūsų raumenis, bet ir sutvirtinti mūsų laikyseną taps taisyklingesnė ir tvirtesnė. Pradedant šitą mūsų kelionę kartu, mes turim 12 sesijų, pažiūrim, kas atsitiks man po 12 sesijų. Pradedam. Procedūra buvo gan gera, aš galvojau, kad skaudėjęs, biški parinusi, bet visiškai neskaudėjo. Dar įdomu, kaip jausios rytoj, po miego, ar taip pat kaip džime, kad sunku viskas įtempti ir taip toliau. Tai dabar 2 valandų laikotarpį man reikia pavalgyti kažkokio baltyminio maisto ir sako, kad raumeniui atsistatyti reikia baltymo. Tai man tikriausiai būtų gerai be kokį protein shake arba gal kiaušinienę. Tai dabar kitą kartą aš atvarau po 3 dienų. Šiaip norėčiau greičiau viską padaryti, nes 2 mėnesiai. Oh, that sounds like a lot. Day 2. Varo. Du šiandien bus, ne? Taip, šiandien bus. Iškart pasakysiu, kad valgiau prieš valandą. Tai jau buvo 10 kartų, tai liko tik 2 kartai. Ar aš jaučiuosi mažesnis, plonesnis? 100%. Jau matosi rezultatas, man atrodo, mes sumažėjome apie 4-5 centimetrais apimtyje. Aš dabar sveriu beveik 75 kg, kai pradėjau šitą dalyką, buvau apie 81. Tikrai kažkas keičiasi ir man visą tai labai patinka. Visai nesportavau per šitą procesą. Tai daug sako, kad galima pasiekti rezultatus ir be sporto, jeigu tiesiog turi biškį laiko ir finansų. Mano iššūkis gauti presą baigėsi, praėjo jau 12 procedūrų ir galiu pasakyti, man labai reikėjo šito tikslo. Dabar jaučiuosi geriau, sulieknėjau, esu kupinas energijos ir kaip tik ant vasaros. Prieš procedūrą atrodžiau taip, o dabar jaučiuosi kaip kitas žmogus. Procedūra neskausminga ir po kiekvieno karto pastebėjau pokyčius. Galiu pasakyti, esu patenkintas šiuo rezultatu. Čia yra realus rezultatas, ne taip, kaip mes pripratę matyti per reklamas. Aš stengiuosi išlaikyti kuo geresnį mitybą, bet mano gyvenimas ir jo būdai yra sunkus keisti. Tai tikrai galėjo būti geriau. Bet dabar aš geriau maitinuosi ir jau pradėjau rimtai sportuoti. Tai man šita procedūra tikrai atvėrė duris į geresnį ir sveikesnį gyvenimą.
Aš rekomenduoju visiems, bet ypač tiems, kurie nori greitesnių rezultatų. Pavyzdžiui, aktoriams, sportininkams ir panašiai. Tai ką, projektas baigtas ir aš linkiu jums geros ir sveikos vasaros. Peace.